Taigi, kodėl pastaruoju metu yra tiek daug kalbama apie STEAM dalykų svarbą mokyklose? Todėl, kad šiais laikais jau nebeužtenka vien tik tais mokykloje išmokti faktus. Reikia turėti ir kitų kompetencijų. Tai yra ir kritiškai mąstyti, ir būti kūrybingiams, ir konstruktyviai valdyti savo emocijas. Dauguma mano, kad STEAM arba STEM dalykai yra esminė 21 amžiaus švietimo dalis. Dabar kas yra tas STEAM arba prieš tai buvo terminas STEM? Tai STEM jau tikriausiai daugumai yra žinoma, tai yra gamtos mokslai, technologijos, inžinerija ir matematika. Ir tai yra dalykai, kurie yra svarbus šiuolaikinėje ekonomikoje. O kiek vėliau buvo pridėta raidė A, angliškai arts arba menai, nes buvo suprasta, kad neužtenka vien tik tų matematinių, inžinerinių žinių, bet reikia, kad specialistai būtų kūrybingi ir ieškotų kūrybingų problemų sprendimo būdų. Šiuo metu vartojamas dar vienas terminas STEAM, tai yra buvo pridėta raidė R, rašymą reiškia ir skaitimą, nes taip pat manoma, kad šios žinios padeda kritiškai mąstyti ir taip pat skatina kūrybingumą. STEAM įgūdžių ir kompetencijų poreikis darbo rinkoje yra didžiulis, todėl tiek mokyklos, tiek mokymo programos turi atsižvelgti tai. Ir mes turime ieškoti patrauklių būdų, kaip pritraukti susidomėjimą mokinių STEAM dalykais. Turime kurti metodus ir projektus, kurie priartintų mokyklas prie šių kompetencijų vystymo. Vaikai ir jaunimas yra įsitraukę į skaitmeninį pasaulį. Tai yra neatsiejama jų privataus ir socialinio gyvenimo dalis. Todėl mes skaitmeninės technologijas pasitelkėme tobulinti STEAM dalykų žinias. Skaitmeninių kompetencijų kartu su STEAM dalykais vystymas Europoje labai skiriasi. Yra nemažai šalių, kurios jau šias praktikas įgyvendina daug metų, bet taip pat yra ir šalių, kur trūksta tinkamos infrastruktūros, mokymo programų šioms kompetencijoms vystyti. Lietuvoje STEAM dalykai yra nepatrauklus ir šios srities rezultatai yra palyginus žemi. Netgi neformaliuose veiklose, popamokinėse veiklose STEAM dalykai dar nėra tokie patrauklus. Tiesa, dabar 10 Lietuvos regionų yra kuriami STEAM centrai, kurie tikimasi prisidės prie specialistų šioje srityje trūkumo mažinimo ir skatins tą susidomėjimą STEAM dalykais. STEAM švietimas Italijoje yra laikomas prioritetinė švietimo dalimi ir manoma, kad reikia STEAM dalykus pradėti vystyti jau nuo pradinių klasių, bet tuo pačiu reikia ir įvairių mokymų mokytojams, nes neužtenka pateikti tik tais teorinę medžiagą, kad STEAM dalykai būtų integruojami. Graikijoje padėtis su STEM dalykais nėra tokia gera. Įvairios reformos, mokymo programos palietė tik tais atskirus STEM dalykus. Kompiuterių mokslai pradedami dėstyti Graikijoje vyresnėse, pradinėse klasėse, kodavimas, technologijos, vidurinėje mokykloje. Nors ir buvo daug projektų stengiančių vystyti STEAM dalykų žinias, tačiau daugiausia jie buvo įgyvendinti neformaliojo švietimo srityje ir tradicinė švietimo sistema dar nerado tinkamo būdo, kaip tuos dalykus sėkmingai integruoti Graikijos švietimo sistemoje. Prancūzijoje STEM dalykai paprastai yra mokomi atskirai nuo meno ir mokiniai paprastai yra skirstomi į jų polinkį į humanitarinius arba tiksliuosius mokslus. Remiantis vieno atliktų tyrimų, Prancūzijos rezultatai šioje srityje yra labai žemi. Ir tai paskatino diskusijas apie mokytojų rengimą, įvairių mokymo programų rengimą, kad pagerinti tuos rezultatus.
vienas iš tokių projektų yra šis, tai yra Stimulate Your School. Kokia STEAM dalykų nauda? Tai pirmiausia, skatinamas kūrybiškumas, kritinis mąstymas, siūlo tarpdisciplininį požiūrį ir bendradarbiavimų pagrįstas veiklas. Pasitelkiamas į tikslą orientuotas mokymasis. Ugdo kūrybinius problemų sprendimo įgūdžius, kurie yra būtini dabartiniai darbo rinkoje. Įtraukia realaus gyvenimo problemų sprendimą ir mokiniai gali išeiti už klasės ribų ir mąstyti plačiau. Skatina prasmingą bendradarbiavimą ir komandinio darbo vystymą. Šiame projekte mes STEAM dalykus stengiamės vystytis pasitelkę skaitmeninės ateljė formatą, su kuriuo mus supažindino mūsų kolegos iš Italijos. Ir kas yra ta skaitmeninė ateljė? Tai tokia vieta, kur mokiniai atlieka veiklas rankomis ir tik po to pasitelkia įvairias technologijas, programėlės. Programėlės ir technologijos nėra galutinis tikslas. Mūsų tikslas nėra išmokyti naudotis technologijom. Jos yra tik tais priemonė paskatinti kūrybiškumą, paskatinti mąstyti plačiau, ieškoti kitų problemos sprendimo būdų. Kuogi panašus STEAM procesas ir skaitmeninė ateljė? Tai pirmiausia, viskas prasideda nuo tam tikro iškelto klausimo. Tada mokiniai atlieka tyrimą, nagrinėja įvairius sprendimo variantus, aktyviai dirba, eksperimentuoja. Abiejose procesuose yra svarbu tai, kad nagrinėjimas klausimas yra realiai pritaikomas mokinių gyvenime. Tai nėra kažkokios teorinės mintys, teoremos. Tai yra realios, praktinės užduotis, praktiniai sprendimai, kurie po to yra pritaikomi lengvai mokinių ar mūsų visų gyvenime. Kitas labai svarbus etapas tiek skaitmeninėje ateljė, tiek STEAM procese, tai yra rezultatų pristatymas. Pasidalinti savo atradimais, savo pastebėjimais pasirinktų formatu. Ar tai būtų pristatymas žodžiu, ar tai būtų grafinis pavaizdavimas, bet svarbu tuos rezultatus pristatyti visiems. Ir, žinoma, yra labai svarbu tuos rezultatus aptarti visiems bendrai, gauti tą vadinamąjį grįžtamąjį ryšį. Platformoje pristatomi užsiėmimai kelia šiokį tokį iššūkį tiek mokiniams, tiek mokytojams, tačiau skatina kūrybingą, efektyvų ir bendradarbiavimu grįstą skaitmeninių technologijų naudojimą ir STEAM dalykų populiarinimą. Šiai platformai atrinkome 16 užsiėmimų. Tikimės, kad sugriausime nusistovėjusias nuostatas apie tai, kad STEAM dalykai yra sunkus ir nuobodus. Gerą mokymąsi.